Reikėtų padėkoti treneriam iš viso, kad sužaidėm rungtynes. Per apšilimą čia truputį užsikabinau, nulūžo lankas, bet va treneriai sutaisė. Tai galėjom sudalyvauti rungtynėse. Tai ačiū treneriam. Tai puikiai dovana, noriu padėkoti mūsų vadovui Gintarui, taip pat Tadui ir visai komandai už puikią pergalę. Tai be abejo įdomu, gaila, kad paleidom 18 taškų, bet nuo to tik įdomiau buvo žaisti. Jo, gal biškį paskubėjom, per daug traukėme greitas, kai turėjom susikrovę tikrai didelę persvarą. Po to patys gavom daug greitų ir taip gavos, kad pasivijo. Na, šiuose rungtynėse teigiamų dalykų nedaug išvelgtume, vienintelis tas comebackas. Iš tiesų pritrūko noro ir disciplinos, todėl ir, manau, toks rezultatas. Turbūt žaidėjai atsipalaidavę, galvoja apie vasarą, turbūt dėl to ir yra. Šis turnyras visai smagu pasižaist prieš vasarą, toks galima sakyti sezono uždarimas. Tai turnyrą vertinu teigiamai. Mūsų komandoje iš tikrųjų buvo daug jaunų žaidėjų. Ir šiaip ir mum patirtis, ir jauniems žaidėjams patirtis, tai tik teigiami dalykai šitą turnyrą. Gerai, viską susirinkom, pasiruošim kitiem metam, nauji žmonės susižaisim, o kitais metais jau startuosim Marijampolį. Linkėjimai visiems, manau, gerai atšvesim ir Marijampolį linkėjimai. Mesi, ataka!